Ir biškį krivizai čia nieko tokio. Vis tiek palis sieną nusilygins. Jau grįžtam vėl į eterį. Tai dabar update'as toks, kad apklijavom visur garo šitą juostą. Apklijavom garo juostą, čia. Dar va čia šitos irgi angas, kur pučiau prieš tai makroflexu, irgi apklijavau. Just in case, pasižiūrėsim, koks rezultatas bus. Čianais irgi galvojau, vienos juostos užteks. Bet gavosi, kad jinai kaip yra 50 mm aukščio. Kai šita juosta 50 mm aukščio, man biškį pritrūko ant viršaus. Tai teko dar sykį vieną tokį juostą užkliuoti 50 mm. Ir gavosi, kad tokį didesnį kampą paėmų. Tai čia šitą vietą būtų pravertę 100 mm. 100 mm juosta šitą vietą būtų pravertus. Tai jo, tai gal toks tik tais niuansėlį. Ok, tai prieš klijavimą, kaip matot už ekrano matot, kad pasidarėm tokius laikiklius, tai paimprovizavom, kaip tai galėtų atrodyti, kad galėtume prilaikyti, kaip čia taip reikia rodyti, ne, va šitą, kad galėtume prilaikyti putą ir ką toliau darom, nusiemam apsauginius laikiklius, mūsų spacerius, ir pučiam makruchą ir klijuojam. Tai jungiamės kitą kadrą. Sudėjom skersinukus, vežk daugiau negu tam lepsę matėt. Va toksai vaizdelis dabar. Laukiam, kol sudžius viršutinė dalis, tam, kad galėtume pradėti klijuoti šonus. Mes užsiklijavom anglo kraštiau čia. Čia irgi. Ir dabar ką darysim, tai apsišlifuosiu tą anglo kraštį, kad realiai nebūtų. O čia apsišlifuosiu, kad su sienu lyg būtų, nebūtų tokių visokių. Mūsų sekantis žingsnis yra susikarpyti tinkliukus,
tinkliukas, o turim tokias. Tai čia vienas tinkliukas, ui, tinkliukas vienas yra va toksai, va, šita va juosta nusiplėšė, nes mes jos nenaudojam. Ir šita juosta prisiklijuos prie lango rėmo. Nu, o tinkliukas jau atsiguls prie ekstruzinio polistirolio. Taip pat čia apeisim aplink langą su šitais profiliais tinkliukais, o toliau naudosiu štai tokius 9 laipsnių kampu profilius. Realiai va šitose va vietose, va taip op, iš išorės pavadinkim, va šitose va vietose. Tai važiuojam, matuojam. Pirmą tokią paklijavimą padarėm. Klijuosim dabar kitus. Kaip galit matyti, uždėti tinkliukai ant angokraščio. Progresas, kas uždėti, atmatuoti, uždėti tinkliukai. Laikinai su dakteipu priklijuoti. Ir dabar ką mes darysim, tai nusigruntuosim angokraščius. Tai jau pasiruošiau vandens, gruntą tokį naudosiu. Susimaišom skystį ir varom gruntuoti. Jau vienas užtepliotas. Pirmas sluoksnis. Kliavėm ties šito. Čia. Irgi užtvirtintas tinkliukas. Angokraščio apdirbimas užsibaigė dažymu. Tai va, rezultatas. Rezultatas yra štai toks, kad anga baigta. Ačiū visiems žiūrėjusiems. Sakant, like, share and subscribe.